Šių metų sausio mėnesį gyvos jaunuomenės nariai kartu su bičiuliais iš Nyderlandų ir Lenkijos turėjo išskirtinę galimybę apsilankyti alternatyvioje ir pasaulyje vienintelėje tokioje švietimo įstaigoje Academia Vivarium Novum bei susipažinti su čia besimokančiais studentais. Šį tarptautinį studijų centrą įsikūrusi Falkonieri viloje Fraskatyje netoli Romos mums atrodė nesenai Lietuvoje viešėjęs Florijos Cipo, kuris čia dėsto lotynų kalbą ir yra vienas iš keleto dėstytojų Italijoje gebančių ištisas paskaitas vesti šią jau mirusią kalbą. Šiuo metu akademijoje studijuoja 40 studentų iš viso pasaulio, išskirtinai tik vaikinai. Šiame alternatyviame universitete įkvėptame Renesanso mokyklos mokymo metodikos studentams suteikiamas tvirtas humanitarinių mokslų, menų ir gamtos mokslų išsilavinimas bei ugdomas tradicinės vertybės, orumas ir žmogiškumas. Academia Vivarium Novum buvo įkurta siekiant atgaivinti Renesanso mokyklų metodologiją ir didingą švietimo tradiciją, taip pat laisvą ir kritišką pasaulėžiūrą, kurią šios mokyklos puoselėjo. Ši akademija remiasi idėja, kad žmogaus orumas turi būti pasiektas nuolat puoselėjant savo esybę. To pasiekiama mokantis pamatinių vakarų kultūros kalbų – lotynų ir senovės graikų, užmezgant vaisingą dialogą su didžiausiais praeities rašytojais, tuo pačiu ieškant dabartinių žmonijos problemų sprendimų. Akademija siekia užtikrinti galimybę susipažinti su milžinišku klasikiniu viduramžių, renesanso ir šiuolaikinių tekstų paveldu, kuris buvo perduotas iš kartos į kartą tomis pačiomis kalbomis, kuriomis buvo parašytas. Studijų metu gilinamas į senovės filosofų raštus, klasikinę literatūrą ir grįžtama prie ištakų, kad dabarties sprendimus veiktų praeities išmintis. Lotynų kalba čia naudojama ne tik teksto analizei, bet ir kasdienio bendravimo metu. Šiuo metu Vivarium Novum studijuoti gali išskirtinai tik vyrai nuo 18 iki 25 metų. Akademijoje mokomasi 6 dienas per savaitę, mokslo metams prasidedant spalio mėnesį ir baigiantis kitų metų birželį. Be kasdienių paskaitų studentai turi galimybę klausytis vizituojančių dėstytojų, su jais diskutuoti ir vesti debatus. Būtent tokių diskusijų metu studentai kviečiami reflektuoti šiuolaikinį žmogų, jo įsitikinimus, jį supančią sistemą. Įsijausti ir išgyventi senųjų kalbų rašytą žodį bei graikų romėnų civilizacijos ištakas padeda išvažiuojamosios paskaitos keliaujant po Romos miestą ir jo nuostabias apylinkes. Studentai ne tik gilinasi į savo studijų krypties dalykus, bet ir yra skatinami muzikuoti. Patys kuria muziką lotyniškoms poemoms, gieda chore ar groja pasirinktu muzikos instrumentu. Gijos narius ypač suintrigavo akademijos inicijuotas projektas Poikile, skirtas klasikinių vizualiųjų menų ir architektūros atgaivinimui. Patyrusių meistrų rengiami jaunuoliai ne tik kruopščiai ir atidžiai mokosi senųjų tapybos technikų, kurios mus pasiekia per šimtmečius tradicijų, bet ir praktiškai pritaiko studijuojamą klasikinę literatūrą ir kalbas, filosofiją, meno istoriją. Jie šias žinias perteikia naujose paveikslo kompozicijose, kuriuose antikinių personažų veidais tampa patys studentai. Šią iniciatyvą siekiama atnaujinti pasaulietinio meno kalbą, iš naujo atrasti harmoniją, proporcijas, pusiausvyrą, idant būtų atgaivintas žmogaus dvasiškumas, kenčiantis šių laikų gilią krizę. Vizualieji menai žmonėms perteikia didingus filosofinių samprotavimų ir literatūrinės kūrybos turinius, kurie širdį pasiekia tiesioginių regos kanalu.
Po įkilę projektą vainikuos Europos salės 1943 metais subombarduoto dešiniojo vilos sparno lubas dengsiantis tapytas kūrinys, vaizduojantis sielų vežimų kilimą į hiperuraninį idėjų pasaulį. Taigi iš įprastų Europos universiteto Academia Vivarum Novum ypatingai išsiskiria tuo, kad studentai čia mokosi daugeliu amžių gyvavusiais klasikiniais mokymo principais. O pagrindiniu akademijos atrankos aspektu tampa jaunuolio motyvacija ir potencialas įgytas žinias pritaikyti po programos baigimo. Belieka pasvajoti, kad tokių idėjiškų bei tradicinės vertybės puoselėjančių mokymo institucijų įsikurtų kuo daugiau, o taip pat viltingai nuteikia akademijos planai plėstis bei steigti padalinį ir merginoms.